Jau keletą pastarųjų mėnesių yra skelbiami potencialių galimų bent jau kandidatų artėjančiose prezidento rinkimuose reitingai. Ir nors iki pačių rinkimų dar tikrai daug laiko, panašu, kad jau ryškėja bent keletas galimų kandidatų, kurie tikrai turėtų nemažai šansų sulaukti visuomenės pasitikėjimo. Tai dabartinis premjeras Saulius Skvernelis, žinoma, bet taip pat Gitanas Nausėda, Kauno meras Visvaldas Matijošaitis, galbūt iš dalies Vygaudas Ušackas. Ir galima šitoje grupėje potencialių kandidatų iš tikrųjų išvelgti keletą tendencijų, kurios yra įdomios ir kurios iš tikrųjų leidžia į save pažvelgti taip pat ir platesnėme europinėme ir net pasaulinėme kontekste. Ypač kalbant apie tokius kandidatus arba galimus kandidatus kaip Saulius Skvernelis arba Visvaldas Matijošaitis. Iš tikrųjų, kas pirmiausia krenta į akis, žvelgiant į tuos galimiausius, šiuo metu mylimiausius kandidatus, į mano du minėtus, tačiau taip pat ir Gitaną Nausėdą, yra jų nepartiškumas, net ir tas pats Saulius Skvernelis nepraleidžia progos atsitolinti savęs nuo valstiečių ir žaliųjų, pabrėžtinai atsisako tapti partijos nariu. Žinoma, mes galim patys save galbūt iš dalies pasigirti tuo, kad turim gana turtingą antisisteminių kandidatų tradiciją dar iki to laiko, kai pasaulio mastu tokie dalykai pasidarė madingi su Donaldo Trumpo pergalė, tačiau taip pat Europoje Emanuelis Makronas neseniai Austrijoje Sebastianas Kursas. Taigi šitas dalykas mums nėra toks neįprastas, kaip galbūt žiūrint į labiau įsitvirtinusias sistemas. Tačiau dar ko gero svarbesnis ir naujesnis dalykas iš dalies Lietuvoje, tačiau taip pat ir pasaulyje, yra paties kandidato statusas arba kandidato pozicija. Tai yra kandidatas, kuris nebūtinai atspindi kažkokią konkrečią programą, tam tikrą vertybių sistemą, tačiau yra tarsi veidrodis, kuris atspindi savo tikslinę auditoriją, savo tikslinį elektoratą, jiems patiems tik tai pagražintą formą. Neretai anglakalbėje žiniasklaidoje ir vis labiau moksliniuose tekstuose šita tendencija yra apibrėžiama vadinamąją po tiesos arba post-truth sąvoka. Tai yra būdas pritraukti auditoriją, pritraukti potencialius kandidatus, kuomet tu nesiūlai kažkokios fiksuotos programos, kuri yra susijusi su tavimi. Tu labiau pasižiūri į tai, ką mėgsta tavo galima tikslinė auditorija, kokie yra jų lūkesčiai, kokie yra jų rūpesčiai, ir tada sukonstruoji labai paprastą, labai aišku pasiūlymą, kuris atspindi būtent tuos lūkesčius, būtent tuos rūpesčius. Ir tada mes turim labai paprastą situaciją. Ką galvoja tokia auditorija? Aha, va čia štai yra kandidatas, kuris atspindi mano lūkesčius ir mano rūpesčius. Tarsi patapšnojama tokiam elektoratui per petį, sakant, taip, va jūs visada buvote teisūs, o va tie įsitvirtinę politikai, tos partijos ir visi kiti, jie tai čia nieko nesuprato. Jie laikė jūs kvailais, bet iš tikrųjų, tai jūs esat patys šauniausi, patys protingiausi. Tai toks kandidatavimo arba savęs reprezentavimo būdas akivaizdžiai padėjo kandidatams kaip Donaldas Trumpas iš dalies Emanuelis Makronas laimėti prezidento rinkimuose. Pas mus galbūt esama šiek tiek daugiau tokios tradicijos, bet kalbant ypač apie tokius galimus kandidatus kaip Visvaldas Matijošaitis arba iš dalies netgi Gitanas Nausėda, kurie nacionaliniu mastu yra žinomi ne dėl kokių nors tiesiogiai užimamų politinių pareigų. Taip, Matijošaitis yra Kauno meras, tačiau nacionaliniu mastu niekuo ypatingu nepasižymėjęs bent jau kol kas. Jiems tokią poziciją užimti yra labai lengva, kadangi, na, galima iš esmės bet ką prilipdyti prie tokio kandidato įvaizdžio, bet ką, kas atsiliepia į konkrečios tikslinės auditorijos lūkesčius. Ir ko gero mes netgi matome šiokį tokį pozicionavimą šitoje vietoje, tai yra išsiskyrimą tikslinių auditorijų būtent
Visvaldo Matijošaičio ir Sauliaus Skvernelio iš vienos pusės ir Gitano Nausėdos iš kitos pusės. Nebeltui vis labiau kalbama apie tai, kad na, mes turim tokį labiau elito miesto kandidatą Gitaną Nausėdą ir tos kitokios Lietuvos, kurią kartais pusiau paniekinamai bandoma vadinti antrąją Lietuvą, ar dar kaip nors kitaip kandidatą galima arba Matijošaitį, arba Skvernelį. Ko gero, ne abu, bet vienas iš jų labiausiai tikėtina, kad dalyvaus rinkimuose. Ir vėlgi, galime kalbėti apie tai, kad na, pas mus eilinį kartą atsirita kažkokios tuščiais įvaizdžiais arba populizmu pagrįstos politikos banga. Galima sakyti, kad štai mes vėl bandysim išsirinkti iš kandidatų, kurie neturi tvirtos partinės atramos, kurie galbūt neturi aiškaus ideologinio, vertybinio pagrindo ir panašiai. Ir štai mes vėl lipsime ant panašaus grėblio, kaip lipome per ne vienus prezidento arba Seimo rinkimus. Tačiau kas, ko gero, yra nauja šituose artėjančiuose rinkimuose, ypač jeigu tas visuomenės favoritų sąrašas išliks nepakitęs, tai yra tai, kad mes staiga platesnėme kontekste nebeatrodome keistai. Mūsų šitas įprotis rinktis ir balsuoti kandidatus, kurie tarsi meta iššūkį sistemai, iš tikrųjų staiga pasidarė madingas. Staiga mes atrodom ne kaip išsišokėliai, o tiesiog kaip dalis ir galime net tyliai patys savo pasiplekšnuoti per petį, netgi vieni pirmųjų pritaikiusių praktikoje tokią kandidatavimo sistemą. Taigi bus įdomu matyti, ar šita po tiesos tendencija, kandidato kaip visuomenės lūkesčių veidrodžio tendencija iš tikrųjų išliks iki pat rinkimų kampanijos pabaigos.